Kinijos penktosios kartos karo lėktuvas per artimiausius 2 metus turėtų gauti pilnavertį variklį. Šiuo metu naudojami varikliai nėra pilnaverčiai, jų charakteristikos netitinka planuotų, todėl neužtikrina pakankamai greičio ir manevringumo. Kinija beveik 15 metų kūrė WVS-15 variklį specialiai skirtą penktosios kartos lėktuvui. Dabar pranešama, kad šie darbai pasiekė finišo tiesėje. Iš pradžių J-20 naudojo rusiškus Saturn AI-31 skirtus 4-osios kartos lėktuvams, o dabar taip pat labiau 4-ai kartai tinkamus kiniškus variklius. J-20 pradėti naudoti 17-aisiais. Šiuo metu Kinijos kariuomenė turi 50 lėktuvų, tačiau artimiausiu metu planuojama gauti dar 50. Jau esame pasakoję žiniose, kad ir rusiškas deklaruojamos 5-osios kartos karo lėktuvas Su-57 taip pat susidūrė su panašia problema. Kol kas jie gaminami su 4-osios kartos lėktuvų varikliais, o naujosios kartos variklį planuojama pabaigti kurti per artimiausius kelis metus, tikėtina žymiai vėliau.